Lietuvos kareis, bet sukai kieti. Motivuoti stiprus niekada nenugalėti. Modernus ginklai nušalaukė į stiprybę. Šitas būrys mūsų šalies galybė. Budrus apmokyti kovoje be baimės. Saugoti Lietuvą, jų pagrindinė laimė. Su uniformom juodom jie stoja į mūšį. Visi priešai žino, kad jie nesitrauks ne per žingsnį. Spręs sukai, mes budim ir kovojam. Prieš terorizmą savo budrumą naudojam. Spręs sukai, Lietuvą salome mes. Partizaninis karas, žvalgyba mūsų meistrystės testas. Kurbit tautų didžioja šaknys, giliai prasidėjo mūsų kelias rimtai. Iš motorizuoto prestininkų bataliono į egerių būry, kur stiprybė vienyje kiekvieną lietuvį. Tūkstiečių nedvėjai, pasaulis buvo sukrėstas, bet sukai stojo pasiruošę mūšių į gretas. Jie skrėja į kovą, teroristai jų bijo, jie gelbėja įkaitus ir saugoja gyvybės. Spręs sukai, mes budim ir kovojam. Prieš terorizmą savo budrumą naudojam. Spręs sukai, Lietuvą salome mes. Partizaninis karas, žvalgyba mūsų meistrystės testas. Afganistanas matė mūsų karius ir tuo taikos misijos jie galingi kaip liūtai. Užduotis jie įvykdė ir jų bijojo visi talibai. Talibai, prūtišės jėtyjai. Narai prisijungia vandens paviršius ir povandeninės operacijos pradžią atveria. Slapties kadronai misijos nematomos, bet jų darbas tylus, tikslus ir neįkainuojamas. Spręs sukai, mes budim ir kovojam. Prieš terorizmą savo budrumą naudojam. Spręs sukai, Lietuvą salome mes. Partizaninis karas, žvalgyba mūsų meistrystės testas. Lietuvos kariai, žaliukai žino, savo misijose visada pirmieji jie eina. O lauko mūšių iki slaptų operacijų specukai saugo šalį, tai jų pašaukimas amžinas. Mes budim ir kovojam. Prieš terorizmą savo budrumą naudojam. Spręs sukai, Lietuvą salome mes. Partizaninis karas, žvalgyba mūsų meistrystės testas. O didžioja šaknys giliai, pasidėjo mūsų kelias rimtai. Iš motorizuoto pėstininkų bataliono į egerių būry, kur stiprybė vienyje kiekvieną lietuvį. Išimtėt mėgį, pasaulis buvo sukrėstas. Bet sukai stojo pasiruošę mūšių į gretas. Jie skrieja į kovą, teroristai jų bijo. Jie gelbėja į kaitus ir saugoja gyvybę. Afganistanas matė mūsų karius ir tuo taikos misijos jie galingi kaip liūtai. Užduotis jie įvykdė ir jų bijojo visi talibai. Talibai, nudišis etijai. Narai prisijungia vandens paviršius ir povandeninės operacijos pradžią atveria. Slapti eskadronai misijos nematomos, bet jų darbas tylus, tikslus ir neįkainuojamas. Afganistanas matė mūsų karius ir to taikos misijose jie galingi kaip liūtai. Užduotis jie įvykdė ir jų bijojo visi talibai. Talibai, būtišis atėjai. Narai prisijungia vandens paviršius ir povandeninės operacijos pradžią atveria. Slapti eskadronai misijos nematomos, bet jų darbas tylus, tikslus ir neįkainuojamas.